Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Šiandien įprasta diena Lietuvos krepšinio lygai, tai yra penktadienis su jumis sveikinamės iš Šiaulių, kur netrukus prasidės rungtynės tarp šeimininkų Šiaulių krepšininkų ir šios dienos jų varžovų atvykusių iš Pasvalio. Pastarosios kelios rungtynės jam buvo labai nesėkmingos, apie tai po pralaimėjimo prieš Alytaus klubą kalbėjo ir vyriausias ekipos treneris, o čia žmogus, kurio labai trūko. Prieš du žaidžia pasvaliečiai, Grantas. Ir sudraskyta. Šiaulių komandos gynyba 2 taškai ir pražanga Paulius Petrilevičius čia per mačą. Ir juos realizuoja tik 25% tikslumu čia greita. Pieno žvaigždžių ataka ir pabėgęs Lapornikas. Minutėms iki pirmojo kėlinio pabaigos. Metamas į kovą šis gynėjas, apsigina šiauliečiai. Kurmanavičius ir pražanga besigynusiam Lasenbergui. Penki skaitami taškai čia turi šeimininkai. Dar kartą ant klaidos ribo žaidžia Pasvalio klubas, tačiau kyla lengvas kosėlis aikštėje, kurį laiką ant atsarginių žaidėjų solelio sėdi ir Gilonas ir Grantas, o Domarkas iš trijų taškų zonos pataiko dabar Pasvalio pieno žvaigždžių gynėjas. Ojojoj, kaip dabar Dominikas Domarkas išgliaudo Šiaulių gynybą. Su problemų šį vakarą pieno žvaigždžių žaidime Evaldas Šaulys dabar jau atidaro savo taškų sąskaitą ir iš... Žaidžininkai, bet ir antrasis metimas nesėkmingas, o Antanas Audras kelia iš savo. Gilonas imas lyderio vaidmens iš karto po pertraukos Džonas Gilonas. Petrilevičius Gilonui ir Gilonas tikrai ir toliau stengiasi išlikti aktyvus. Michael Lapornikas iš trijų taškų zonos ir aikštės gynyba, kurią taiko pieno žvaigždės ir Kevinas Hardy iš trijų taškų zonos baudžia. Na, Pasvalio jau asmeniškai ginasi pasvaliečiai. Ojojojoj! Paulius Petrilevičius, Anai Griciūnas yra tiesiog tragiškas baudų metikas. 37% pataikymas šiame sezone, o Trevoras Thompsonas prašo erdvės. Urbonas iš komandos draugų gali žaisti vienas prieš vieną iš toli. Aurimas Urbonas štai tokiu būdu uždaro trečiąjį kelnį, dar susidaužė krūtinėmis. Panašioje situacijoje nepavyko, dabar numestas kamuolys atgal Latvijai. Petrilevičius, baigintis atakai skirtam laikui, Paulius Petrilevičius pelno ir sutrinka. Antanas reikia pastebėti dabar tokiose situacijose, tačiau viskas baigėsi Akimo Raito taikliu. Nesutrinka šiauliečiai ties to presingu ir oj! Trevoras Thompsonas žaidžia čia įspūdinybą prieš Keroną Dešilcą. Udras gali tikrai pataikyti iš toli. Ne tik gali, bet ir pataiko. Antanas Udras, 3 taškai. Taip dedamas dar vieną žingsnelį, bent jau dvigubo dublio linko. Griciūnas krauna kamuolį iš viršaus. O Aurimui Urbonui trūksta dviejų atkovotų kamuolių ir vieno rezultatyvaus perdavimo iki trigubo dublio. Šiaulių ataka, na, norėjo šiauliečiai galbūt ir to 100 taško. Šiauliai iškovoja pergalę rezultatu 97-84.